Sveiki visi, su jumis sveikinasi Šignas iš kanalo Man Mėkmės. Ir šiandieną mes grįžtame į Sky Factory 9 epizodą. Žiūrėt, kas čia man į subinį įlindo. Kuo, kokia didelė rakštis, eik tu, na. Zdarova, kas tu? Sveikas, aš Mantas. Rakštis subinį. Taigi, šiandien man Mantas padės įvykdyti keletą questą. Galim taip pavadinti. Devintą epizodą mūsų šiandienos tikslas yra pastatyti automatinį cobblestone generatorių. Tiksliau, Mantas gal labiau šito nusimano. Ir tai visi čia... man tai padės padaryti. Jo, čia nelabai yra ką išmanyti, bet tai nieko. Nu, tai nieko tokio, gerai. Pagrindinis dabar tikslas, ko mums reikia, išgauti redstone'ą. O redstone'o išgavimai yra labai nuobodus ir ilgas darbas. Ir tai vėliau bus, man atrodo, sėkmės reikalas, ar mes gausim išdūstų jų ar ne. Jo, tai kaip ten sakėm, tu daužai cobblestone'ą, ne? Jo, aš daužau cobblestone'ą ir tu daužai cobblestone'ą. Gerai. Ir vienu žodžiu, tu iki gravelio, aš iki dūstų. Nu, paskui tu man padėsi, jeigu ką. Taigi, va ten, kaip aš jum praeitą video, Deividas padarė tą, kaipgi cobblestone generatorių, tai iškai ne automatinė. Questą tą irgi pasižymėjom. Ir vieną. Ir dabar cobblestone'ą generuojamės patys iš tenais. Ir va, tai ką, apie ką sakėm, mes jam kalbėsim? Ar mestum darbą, jeigu gautum milijoną eurų? A, tai vienu žodžiu. Dabar komentarus parašykit. Ar jūs mestumėt darbą, jeigu gautumėt milijoną dolerių? To eurų. Ir kodėl aš gaunu tavo gravelį? Mano gravelį? Aš su magnetu žaidžiu. Žiūrė, mano gravelis didėja iš niekur nieko. Gerai, dabar magnetai įsijungia. Tai ką, Mantai, tu mestum darbą, jeigu gautum milijoną eurų? Ne. Nemestum? Aš darbo neturiu. O jeigu tavo darbas būtų prostitutė? Tai aišku, mes jau ne, šiaip jeigu mano darbas būtų tai maždaug kuo užsiemu dabar, retkarčiais. Aha. Tai programavimas, tai aš nemešiu, nes man tiesiog ne tai kiek darbas, o kiek hobis. Ir tiesiog laisviau galėčiau galbūt programuoti tai, ką mėgstu. Taip pat tie pinigai suteikti laisvės kame? Nu, galėčiau maždaug daryti kažką laisvalaikiu, ką noriu, ir programuoti tai, kas man, žinai, patinka, ar kažką tokio. O ne pagal užsakymus ar panašiai. Prostitutė pagal užsakymus. Aha, tai sakai tu taip, ne? No. Tarkim, įrangai ar dar kažkam tai nereikia pinigų? Geresnė įrangai. Tai aišku, investuočiau. Investuotum, tarkim, į kokį įrangą, kompiuterį, ką? A ko reikia programavimu, tarkim? Kompiuterio. Pagrindė kompiuterio. O smegenų nereikia? Ne, nereikia. Čia bet koks loaderis. Aš tai nesugebėčiau programuoti. Aš mokyklą atsimenu, iš programavimo turėjau 6 gal ir man buvo labai gerai. Tai tu eik syvin dabar. Palau, nu gerai. Tai va. Šiaip tai jeigu aš gaučiu milijoną eurų, tai aš kaip panašiai turbūt kaip ir Mantas. Nelabai, aš kažką tai turiu čia darbą tokį, kaip hobį, va čia filminu, va jum rodau kažką tai. Bet tikrai nemėščiu, man atrodo. Nes, ką žinau, hobis lieka hobio darbas darbą. O papildomi pinigai niekad nepamaišo. Plė, sulaužiu savo šitą. Ką? Šitą. Hammerį? Aha. Imk mano. Tai palauk, aš medinį pasidarysiu. Ai, bendrai tavo gyri. Gerai, ta. Tai va, baigiam išsikapoti tuos kaip jie dūstų. Wow, gavau net vieną redstone'ų. A ne? Galim ir iš ten redstone'ų gauti. Iš ko? Nu, palauk, ai, tu ką išsivinai dulkės? What the fuck, jau norėjau dustus dar kartą per... palauk, kaip sievas darosi, mušu. Tai palauk, man liko vienas dustas. Vienas dustas, o ne? Nu, tarkim, vienas dustas. Ko taip ilgai syvi... Oi. Ei, tu nežinai, kodėl, pavyzdžiui, mano home bed missing būna, nesvarbu, kad būnu permiegojęs ten. Kažkaip lievai stovi, turbūt. Redstone'ą gavau. Kas čia buvo? Žiūrėk, neina dvigubai greičiau čia. Turėtų, ai. Ai, aš maisto neturiu. Ai. Valgyk, mano vaikė, valgyk. Dzinkuojam. Žiūrė, sakau, gal čia kažkas tave dauna. Tai va. Aš tai iš pradžių galvojau, kad kai abu dažnai spaudo man šito, tai dėl to.
Aš žiūriu, kad tai daužas, aš nesuprantu, ar aš tau trenkiu, ar čia kur tu nukrenti nuo kažkur. Tai va. Ei, pakalbė kažką tai apie Notch House'ą naują. Ai, nu, mažai kas žinot, gal turbūt, gal ir žinot. Žodžiu, Notch'as namą nusipirko, nesveika tokį. Gal paaiškink dar kam nors, kas yra Notch'as, nes manau daug kas ir nežino dar. Ai, jo, tai čia žmogus, kuris sukūrė šitą žaidimą, kurį mes žaidžiam, tai yra Minecraft'ą. Tai va. Nu, ir kas ten per namas. Aš tik kiek tą video žiūrėjau. Galėsiu į video prašymę palikti tą video, jeigu norėsit pasižiūrėti. Ten, žodžiu, toks nesveikas namas. Iš pat pradžių tai atrodo toks, nu, maždaug, žinai, ten kaip filmuose būna, parodo namuką kažkokį. Yra parašyta kur nors ta kaina, bet nesakyk dabar tos kainos. Yra kur nors parašyta po to video dar kažkur kaina namo. Video pačioj pabaigoje rašo. Bet ten jinai didesnė negu jis mokėjo. Ai, ten didesnė. Bet kažkur yra tiksli informacija, ne? Jo, yra internete straipsnių. Tai gerai, kas pirmas atras ir pakomentuos, kiek kainavo tiksliai Notch'o namas, galės galimybę nusifilmuoti pas mane Sky Factory 10 epizode. Ir dar galėtų parašyti maždaug, nu žodžiu, ten buvo aukcionas ir prieš ką jis laimėjo tą aukcioną, kas buvo maždaug pagrindiniai kandidatai, tipo, buvo manoma, kas laimės. Aišku, tai va, aš šitą ir pats nežinau. Taigi, kiek redstone'o gavai? Du. Du, aš 9 turiu. Vienas blokas išeina, kiek mums reikia tam daiktui? Dar 2 trūksta. Dar 2 trūksta. Na, tai ką, manau grįšime tada, kai pasikaposime daugiau kabultaunų. Tai va. Na ką, grįžame ir mes jau turime pakankamai, man atrodo, resursų pasigaminti likusį redstone dalį. Ir va, man tas baigė sudaužyti šitą smėlį, sutraiškyti dustos. Gerai, dulkit. Tai va, kodėl tu medinį pasidarėjo, ne akmeninį? Todėl nestingėjau akmenį kirst. Ak, hygienai. Na ką, tai gali dabar papasakot apie Notch'ą, tą damą. Jo, jo. Toks dabar žodžiu. Įspūdis geras. Jo, taip maždaug įsijungi vaizdo įrašą tą, kur tas namas aprodomas. Iš priekio atrodo, nu toks, nei didelis, nei mažas tas namas. Ten, nu tikrai, nu nekuklus, bet ir netrodo toks labai didelis. Bet maždaug, kai paskiau parodo iš viršaus, arba jau kai vidui rodo, tai ten maždaug susidaro įspūdis, kad ten gali laisviausiai pasiklyst. Ten, pala, maždaug yra gal 12 kambarių, kur nu, miegamųjų kambarių. Paskiau, bilen kokio didumo ten tie pagrindiniai kambariai, jau žinai, ten kur viskas gyvenimas vyksta. Vieno žmogaus. Vieno žmogaus. Tai va, mergytės, kurio žiūri, taikykite senočią. Jo. Paskiau yra kino salė. Jo, tą mačiu kino salį, blėt, namie atsisėdi, čilini, na, sėdi, eini, ainu filmą pažiūrėti. Ir ten tokia nemaža ta salė. Nemaža, pusė jaučiu Forum Cinema, Panevėžy. Gali būt, paskiau yra baseinas laukia toksai, nu, man nelabai patiko jo forma, bet šiaip toks nemažas. Tokio nem, gerai, kiek čia dar daug liko iš? Jo. Po to yra dar, žodžiu, garažas, didelis žiauriai, ir tam garaže ten yra mašinas, tas tipo, kaip, net nežinau, kaip paaiškinti, kaip būna, rodo per filmus, kai kurios būna, žinot, atvažiuoja mašina ten maždaug ir nusuka, nukelia ją, kaip su kokiu liftu į kitą vietą, ir taip jos ten, žodžiu. A, jo, mačiau tą vietą, ten tai geras dalykas, mašina pastatai, tą nukelia į kitą vietą, ir tada pastato ten, kuri turi būti. Jo. Paskiau ten, va, tas, aš nežinau, kaip ten pavadint. Ten net ne vynas turbūt buvo, ne? Nežinau. Kažkokio gėrimo. Ir netgi nerūsys, kaip būna, žinot, vyno rūsys. Ten nerūsy. Tai jo. Ten tiesiog maždaug kokie, nu, 1000 butelių mažiausiai kažkokio gėrimo. Ir svarbiausia, jis visą tai nusipirko su namu. Jo, ten prie namo priskaičiuota buvo. Paskiau ten yra kažkoks automatas didelio kalibro, nuo tankų numontuotas. Ai, tą mačiau. Žodžiu, tipo, antro pasaulinio karo metais ant tankų jisai buvo tas automatas. Spėk, kokį lanką gavau. Nu. Power 1. Normaliai. Nu. Paskiau dar ten yra kažkokio garsaus motociklininko motociklo kopija. Ai, jo, mačiau stovėjo kažkur taip. Jo. Nu. Tai kiek turi redstone'o? 5, jau užteks. 5, tai gerai. Ai, dar, reiks akmens biškį. Tai gerai. Aš dabar
Ai, dar reikės akmens tam, kaipgi ir smėliui daugiau pakapų, nes vis stiklą reikės išsikėti. Ai, gerai. Tai va. Po kaip ten vadinasi tas daiktas, kurio mums reikia? Transfer node? Node. Transfer node mums reikės chesto, dviejų staunų. Žiūrėk, dabar padarysim labai tokį ekstrim dalyką. Ateik čia. Palauk. Gerai. Mums reikia, gerai. Ką tu čia padarai? Reikia pakeisti šitą dirtą cobblestone. O kam? Kad veiktų generatorius. Du cobblestone. Tu pats turi. Aš vieną tik. Nu, tu ir užteks. Tą dirtą cobblestone reikia? Nu, nugriau dirtą ir padėt cobblestone. Čia aplinkui, ne? Ne, tik tai toj vietoj. Kur va šitas va. Kur stovi tu. Ai. Gal reikėjo nusiamti, ne? Reiktų, na, čia ir ką, dabar reikės naują statyti tą visą generatorių? Ne, va, paėmė. Bam. Ne. Čia ne, dabar reikia iškalti. Žinai ką, dabar duok cobblestone biškį. Va, ten lavą įpilsi. Tai tos lavos mums reikia naujos. O lavai reikia cobblestone, duok cobblestone. Dar reikės, man atrodo. O gal nebe. Nežinau kiek. Tu načiart. Na čia tai feilas. Nu man atrodo vėl sugrįšim tada, kai jau lava bus gatava, nes čia kol jinai bus gatava, dar daug laiko reikės. Na kągi, mes vėl gavome lavos. Šį kartą tos pačios kudos nepadarėm kaip čionais. Čia didžiausia klaida turbūt, ką esam padarę. Ir ką toliau daryti reikia, man taip. Transfer node, kuriam reikia belenkokio paipo. Belenkokio paipo? Tuoj, palauk, aš pagaminsiu. Palauk, esmė tame, kad kaip mums dabar cobblestone daugiau prisigeneruoti, kad mums jis nepabėgtų. O tau dar jo labai reikia daug? Nu, kiek tu jo turi? Aš tai neturiu nei vieno. O reikia kažkiek, tai mums jo atsimenka. O tai tie du, kur aš iškepiau, kur tu juos padėjai? Jau neiškepiai, aš kardą pasidariu. Kam to tą kardą? Reikėjau mobus mušti. Reikia čia nais padaryti. Kad gražiai. A! Įdomu iš apačios, palauk. Ta lava teka, tu gali tekėti ar ne ant tos lava, įdomu, nesudegs ar ne? Nes degs. Ale, šioks toks. Kapok. Reikia dviejų tik tai. Ne, reikės jį daugiau. Slebų reikės padaryti. Ajo, o aukso turim? Turim. Gerai, einu pažiūrėti, ar iškepto yra. Ne, neiškepto nėra. Iškepto. Šitas efektyvesnė firma ne viena darbo. Šiek tiek. Mažiau sudega. Gerai, aukso kepi. Jo. Yra to kaip dėl. Aukso... blemba. Pulverizeruotų. Koks skirtumas? Gerai, dabar iškep du akmenį, ne, du ir dar šešis, tai aštuonis akmenių. Tai mes reikia, kad penkšis akmenių. Aštuonis reikia. Tik vienas kepa. Ai. Ar čia ne taip? Čia ne. Ir paskiau dar du smėlio reikės. Du smėlio, tai duok hammerį, einu sutraiškysiu. Smėlė. Aš visą staką su mediniu buvau išdaužęs. Dariau gal du medinius pasidarys, sakau, nu vėl tai aš juos išmėsiu, tai geriau sudaužysiu. Tai daužiau, nu smėlė du reikės, ajo, stiklą reikės. Jo. Tai va. Transfer nodes.
Na, padarysiu dabar bloką redstone'o. Gerai, aš chestą padarysiu. Ir kiek tu redstone'o dar pats turi? Du? Penkis. Chestą kraftinu iš logų. Galėtų iš tikrųjų tai būti, iš karto tada išeitų daugiau chestų. Du turėtų išeiti. Nu. Tai va, gavau lanką power vienas. Ai, gal rodžiu, gal nerodžiu, nežinau. Dabar jau nebežinau. Rodėj. Ai, nu. Va, žinot, ką galim daryti iš to ficės, fecės, kaip čia tarės, fecės, man atrodo, fecės. Žiūrėk, ateik čia. Žiūrėk. Čia šūdas. Žinau, iš jo galim daryti bone mealą. Šūdą užmečiu ant. Bent tiek gerai, gali smėlį kėt. Ai, jau galima? Jo. Ai, leidžiate jau, ponė? Leidžiu. Ai, blemba, reikėjo tik 3 per daug kovo iškėpimą akmenį. Nu, nieko. Nieko tokio. Bet naudosime statyboms. Jo. Ai, reikia dar vieno čestu. Turime vieną glaso. Ir turėsime toj 2 glaso. Node in a jar. Node in a jar, kom jis naudingas. Nežinau, duok man stiklą. Tai palauk, aš žinau, kaip kraftimas tas stiklas. A, tai kas eina? Ant šito, man atrodo, turėtų ir tau rodyti, kaip aš kažką darau. Jo, rodo. Vieną stiklą pas tave. Va, gaunam sortį. Gerai, dėk į viršų. Turi bloką. A, gerai, šiandien. Visio, transfer node ir dabar einam ten. Maždą. Transfer node. Padedi čia ir gamina cobblestone. A, ne? Jo. Čia taip paprastai? Aha. Wow, kiek jo daug pagamino. Ir žodžiu, ten va yra apačioj, tą transfer node atsidaryk. Na, tai apačioj yra 4 slotai. Aha. Į ten gali dėti tokį pikeks su upgrade'ą ir greičiau dirba. Jakauji. Ką? Ja, dabar gerai, kam dabar jo? Nu, vėliau nebent reikės dabar, tai čia jau. Jo, ten kaip paskiau yra užpildyt tą vieną DSU, tai. A, tai palauk, galim pažymėti. Build an automated cobblestone generator. Check. Check. Ką manyčiau šiandien tiek. Pasidarėme redstone'o. Pakalbėjom apie nošio namus. Jo. Tai va, tik nepamirškit pakomentuot, ką aš sakiau video pradžiui. Ir taigi, dėkui Mantui už išsamų padarymą šitą daiktą. Net nebūčiau sugalvojęs. Na, ačiū, būčiau aišku gūglinęs, kas ką jau padarysi. Tai va, kitame epizode tikriausiai dabar baigsim namą, kaip ir sakiau, arba užkulisiuose tai padarysiu, arba kitame epizode. Dabar Deividui sugedęs kompas yra, tad nežinau, ar kitą epizodą vis dar su Deividu darysiu, jeigu ne, tai turbūt Mantas man vėl pagelbės. Tai va. Palauk, kai sekantis 10 bus, ne? Jo. Tai jau kažkam prižadėjai, jeigu atspės sumą. Ne, nu tai čia jeigu atspės. Ne, čia katras pasigūglius. Nu vietu žodžiu ir 3 bus galima. Gerai. Tai va, su jumis buvo Šignas iš kanalo Mainvegmės, taip pat ir Mantas, iš kanalo Mantuks, jeigu jis tokį turi dar. Jo, turiu, seną labai. Tai va, ir iki kitos serijos. Iki.